Šiuo tyrimu mes galime diagnozuoti įvairius sveikatos būklės sutrikimus. Tai dažniausiai gali būti bendro pobūdžio uždegimas, infekcija, kraujo ligos, pavyzdžiui, kraujo vėžys. Kadangi atliekant šį tyrimą yra nustatomos pagrindinės kraujo ląstelės – leukocitai, eritrocitai ir trombocitai. Taip pat jų santykinis pasiskirstimas, įvertinamas jų dydis, pokyčiai. Tokiu būdu tyrimo rezultatas mums atskleidžia, ar nėra besivystantis kraujo vėžys, ar žmogus neserga anemija arba leukemija, ar nėra stokos, pavyzdžiui, vitamino B12 ar folio rūgšties, ar nėra trombozių ligų rizikos ir taip toliau. Vienas paprastas tyrimas, bet duodantis tikrai labai daug atsakymų.